Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė, kokioj užsistovėjusioj problemoj aš esu, tiksliau kokioj mėnulio pelkiai esate. Pažiūrėsime pradžią ir pamatysite, ar jums aktuali šita problema. Jeigu ta problema aktuali, vadinasi, šis kortų skaitimas yra skirtas būtent jums. Kortas šiandien imu Runic Tarot. Jack Sheffield Italian Dempster autoriai šitų kortų yra kortos su runiškais runų užrašais. Nugarėlė tokia, irgi iš runų kombinacijų įvairių. Pačios kortos, va tokios, štai tokios stilistikos. Taigi, žiūrėsime, kokioj esate problemoje. Taigi, kokioj esate problemoj? Ojojoj, mirties korta. Pats dievas Odinas numeriu 13, matot, su tokiais tamsiais vilkais leidžiasi į mirties požymį, kaip į kriptą. Nu, kągi, mirties korta rodo, kad jūs esate kažkokioj transformacijoj, kad jūs esate neviltyje, kad jums skauda širdį ir ašaros tvelkiasi akise, kad jūs turite atsisveikinti su kažkuo, ko paleisti nenorite, ir jums tai be galo yra skaudu. Taigi atrodo, kad pasaulis verčiasi aukštyn kojom, jums sunku ištverti yra šitą situaciją. Jūs tai suvokiate kaip praradimą, išėjimą, kaip pabaiga, kaip mirties zona. Jūs suvokiate, kad niekada nebebus taip, kaip buvo, ir jums labai sunku tai paleisti. Tačiau jūs kažkur giliai mintise suvokiate, kad taip turėjo būti, ir kad tai nėra, kaip trenksmas iš giedro dangaus, kad tai nėra jums nauja informacija, kad nuojauta buvo tokia, kad vis dėlto gali ateiti ta diena, kai situacija užsibaigs negrįžtamai. Negrįžtamai. Taigi jūs esate tokioj problemoj, kad jūs niekaip negalite paleisti to, kas atgyveno. Jūs niekaip negalite suprasti, kad turi tai numirti, kas jau atgyveno ir nebegali būti jūsų gyvenime. Tai turi būti atlaisvinta vieta, kad tą vietą galėtų užpildyti nauji, džiaugsmingi dalykai. Tai va tokioj jūs esate problemoje. Aš tik patikslinsiu problemą, su kuo tai yra labiau su dar susiję. Tai yra susiję matyti su meilė, matot, kur ta kokia birkana. Tai yra meilė, negalėjimas paleisti žmogaus, negalėjimas su juo atsiskirti, išsiskirti, drasko širdį prisiminimai, gražus pasimatymai mintyse praskrieja, gal net tai buvo ir jūsų vyras, ir sužadėtinis, gal kartu gyvenot, kartu keliavot, kartu šventės šventėt, kartu su juo savo draugais buvot, su giminaičiais buvot, tokius gražius malonius žodžius kalbėjot. Bėjo, pažadų sakė ir va dabar visa tai išsisklaidė, visa tai pasibaigė, viskas yra mirties zonoje, nieko sugražinti nebegalima ir niekaip negalite su tuo susitaikyti. Va tokioj esate problemoj, kaip aš sakau, mėnulio pelkėje. Kodėl mėnulio pelkėje? Mėnulis tai yra nestabili emocinė būsena, tai yra šešėliai, tai yra paslaptis, tai yra neaiškumai, tai yra naktis ir tai kelia didelę baimę. Dabar paklausime kortų, kaip jums iš to išlipti, ką jums reikia daryti, kad iš to išlipti, iš tos mėnulio pelkės, kad jums išlipti. Na kągi, kortos labai šiandien iškalbingos. Kalavijų karalienė. Kalavijų karalienė tai yra moteris kaip ledo karalienė. Žinot pasaką apie ledo karalienę? Šaltą, kurioje ir širdis ledinė.
kuriuos negalima niekaip emocionaliai išnaudoti, panaudoti, palenkti, kuriuos neįmanoma sugraudinti. Šioje kortoje yra tik tai minties gale, tik tai viskas jūsų galvoje, tik tai visa koncentracija yra į protą, į logiką, į loginį mąstymą, į praktiškumą, į šaltą kraujiškumą, į svarstymus. Į praktiškus svarstymus. Jūs turite iš vis pasitraukti nuo emocijų. Jeigu jūs toliau save murdysite emocijose, oi, kaip galėjo su manim taip nutikti, kokia aš nelaiminga, kodėl man tokia karma, ar man nelemta būti laimingai, ten širdžiai neįsakysi ir taip toliau. Ir visi tie, žinot, skambus sugalvoti ten romantinių pjesių, visi žodžiai, jie yra nieko verti, todėl kad viskas vyksta galvoje, ne širdyje, juk ne širdis, mes tik gražiai šnekam, oi, širdis skauda, o iš tikrųjų kas darosi? Galvoje sumaištis yra, nebegalima susitvarkyti su savo mintim ir emocijom. Pradedame galvoti, oi, mano mylimasis, kodėl aš vieniša, neturiu mylimo vyro, kodėl jis išėjo, kodėl jis nutolo, kodėl santykiai sugriuvo, kodėl aš tokia nelaiminga, kodėl man meiliai nesiseka, va tokios mintis lenda į galvą. Ir tai yra viskas paremta emocijomis, va todėl jūs esate šitoj pelkė ir negalite iš to išbristi. Dabar mes žiūrim, kaip jums iš šito išbristi. Tai yra pavojinga taip galvoti. Jūs turite galvoti, va, kaip šita šalta kraujiška ledo karalienė, kalavijų karalienė. Kalavijas tai yra aštri mintis ir tik mintis. Ir jeigu tik ateina kokia emocija, viską sukapuoja į gabalus. Neprisileidžia prie savęs jokių emocionalių išgyvenimų. Viską reikia mąstyti logiškai ir praktiškai. Tai yra jūsų išgyvenimo kaina. Ir jeigu tai reikėtų pritaikyti prie kokių nors, nežinau, laukinės gamtos išgyvenimo aplinkybių, kokios nors natūralios atrankos, prie kokių nors karinių veiksmų. Taigi tos emocijos, jos visai nereikalingos. Reikia pragmatiškai galvoti, kaip dabar spręsti šitą situaciją, kaip išlipti dabar iš šito emocionalaus liūno, į kurį pakliuvau. Tai va, išeitis yra reguliuoti savo mintis ir elgtis kaip va tokiai lediniai ledi karalieniai kalavijų. Kas jūs laiko? Kas jūs laiko, kad jūs negalite iš ten išlipti? Ilgesys. The Hermit, atsiskyrėlis, matot? Jūs esate, matot, koks čia atsiskyrėlis, jaugęs, pats jaugęs, visas kūnas jaugęs į situaciją. Todėl, kad jūs esate kaip įaugusi į šitą situaciją, jūs leidot savo įaugti į šitą problemą ir į šitą situaciją. Jūs emocionaliai įaugote ir dabar sunku. Jeigu jūs esate esybė ir save identifikuojate toje situacijoje su to žmogumi ir niekaip negalite jo paleisti, tai jums labai sunku, dabar atrodo, kad save turit perkirsti per pusę. Tai va tai jūs ir laiko. Ką jums reikia įveikti? Tai, ką jums reikia įveikti? Jums justice. Tai reikia teisingą sprendimą priimti, teisingumą, suprasti, kas yra teisinga. Jeigu šiandien nesuprantate, kas yra teisinga, kaip reikia teisingai elgtis ir kodėl tas teisingumas toks šiandien, jūs šiandien galvojate, koks negailestingas likimas. Kaip su manim taip negailestingai elgiasi? Kodėl vėl ten meilė man nepasisekė? O tai ir galvokit, kodėl? Jūs kažką ne taip padarėte. O čia yra teisingumo karminė korta. Korta sako, kad jums skirto situacija, nes jūs to nusipelnėte. Jūs kažką padarėte to, arba tokio, arba kažko nepadarėte, ką reikėjo. Nes jūs šiandien ir esat dėl to tokioj situacijoj. Ir jums reikia tai įveikti. Jūs turite suprasti savo klaidas. Pirmiausia, įveikti savo klaidas. Pripažinti, kur jūs klydote. Pripažinti, kad jūsų pasirinkimas ir kažkokia tai santykių strategija, iš kurios dabar negalite išlipti, buvo klaidinga. Jūs nenorite to pripažinti. Jūs ieškote kaltų kažkur. O kai suprasite, kad teisingumas yra jūsų viduje,
Bet kad tas vilkolakis žaliom akim baisiom slepiasi jūsų viduje, jau, at, jūs suprasite, kad dėl visko esate patys kalti, pati kalta. Vat tai tą reikia jums įveikti. Jums vis dar sunku tai pripažinti. Ar jūs judat? Ar jūs judat iš tos pelkės, ar jūs iš tos priklausomybės, iš tos užsistovėjusios problemos, ar jūs vis dar stovit? Jūs vis dar visiškai, jūs ne tai, kad stovit, jūs dar tebesat pririšti ir pakabinti. Jūs dar tebesat supančioti toje problemoje. Jūs niekur nei milimetro nepajudėjote, ne tai, kad nepajudėjote. Jūs dar save pančiojate toje problemoje. Jūs nepadarėte nieko, jūs galima sakyti, kad žingsnį net atgal žengėte į tą problemą. Jūs visai iš savęs negelbėjate, visai nieko nedarote. Jūs tebestovite giliai, baigėte kaip tas medis įsišaknyti dar labiau toje problemoje. Nu, tai blogai. Nu, blogai. Katastrofa. Blogai. Visiškai stovit, net nestovit, o kabot. Save apvinioja kaip auką. Jūs save kaip auką pateikėt šitoj situacijoje. Žinot, vat, aukoju save. Aukoju save, aukoju savo laiką, savo sveikatą. Ten gal neužmiegu, be alkoholio, ten be vaistų kokių psichotropinių. Bet ten save baigiu iškankinti, aplinkinius baigiu iškankinti, giminaičius baigiu iškankinti, bendradarbius, draugės, vaikus, mamą, tėvą baigiu iškankinti savo ten tom visom istorijom, prie kurių vat, vaidinu auką, esu prisirišus ir galvoju, kodėl čia taip likimas toks negailestingas. Va kodėl? Todėl, kad jūs leidotės būti įpainiojimą į tą situaciją, jūs emociškai įklimpote į tą situaciją, iš kurios dabar sunku įsipainioti. Jūs nepamastėte logikos, nepridėjote, bent 50% reikėjo logikos turėti. 50% jausmų, 50% logikos, tai dar. O dabar jūs pasinėrite vien tik jausmais ir kaip dabar išsikapstyti. Kortos sako, dabar jau reikia pereiti prie logikos, kitaip neišsikapstysit. Kas šiuo metu jums draugai, kas gali padėti? Šiuo metu jūs nieko kito nematote, tik jį. The lovers. Nu, jūs tik apie jį galvojate. Jūs esate pakybusi tuome pačiam. Vat jums karminis ratas ir yra. Niekas ir nejuda. Jeigu jūs nieko nedarysit, jūs toliau vat smuksit gilyn į tą situaciją. Jūs save matote tik su juo, tik dėl jo, tik per jį, gyvenimas per jį. Jūs tik santykyje su juo matote viską prasmę šiandien. Kas jums priešai, kas jums trukdo? Praeitis, matote? Čia yra korta, kuri sako, kad jūs nenorite matyti, ką likimas jums yra palikęs, ant ko galite statyti toliau savo laimingą gyvenimą. Ne, jūs žvalgotės į praeitį ir tai, į tai, kas yra prarasta, ir tai, kas yra įsipylę, į tai, ko nebeįmanoma yra atstatyti. Ir viskas, ir taip save toliau kankinate, klimstate, galvojate, erzinat, gilinat, kankinatės. Prisisvajojat visokių, prisigalvojat būtų nebūtų dalykų. Va. Ir matote tik tai, kas buvo, ko jau nebėra. Mėginate, suprantat, nu viskas išsipylė, viskas, vanduo susigėrė į žemę, kaip jūs jį iš ten išimsit, viskas. Pabaiga. O jūs to suprasti nenorit. Nu ir tai yra jūsų priešas, jūs pati esate savo priešas su savo tokiom mintim. Ką jūs iš judėjimo gautumėte, jeigu pradėtumėte pagaliau išsilaisvinti iš to, kur esate sustingusi beprasmiškai? Krenta mėnulis, pats mėnulis. Jūs pradėt, matote, kaip kova. Matot kova toje pelkėje mėnulio? O čia tokios kortos iškalbingos. Jūs pradėtumėte šiaip taip kovoti su savo nerimu, su savo emociniam priklausomybėm, su savo nestabilia emocinė būsena.
su savo tokiu visų tuo, kur jūs esate, pradėtumėte po truputį iš tos pelkės lipti, kovoti su tais demonais, kurie neleidžia jums džiaugtis gyvenimu. Bent jau pradėtų keistis kažkas. Aišku, korta nesako, kad iš karto tai pasikeistų, bet po truputėlį, po žingsnelį, nes jūs iš vis niekur nejudate, jūs tik linstate giliau. Jums aišku duotų baimę, jūs savotiškai netgi bijote iš ten išjudėti. Toks jausmas, kad jums netgi patinka, kai kuriems šis žiūrintiems, kadangi čia bendras kortų skaitimas, netgi patinka būti ta auka ir savęs gailėti ir save reprezentuoti kaip auką, kad dar aplinkiniai jūsų gailėtųsi dėl to. Tai jums toks savotiškas, netgi jūs kaip pasikraunate, suprantate, pasikraunate kažkokios kaip vilkolakis energijos iš to, kad va žiūrėkit, kokia aš nelaiminga, ajajai, visi manęs gailėkitės. Ir toliau jūs pati tada, oi visi gailisi, oi visi glosto, oi visi gražius žodžius, sako, neatsiranda žmonių, kurie jūs sudrebintų, kad pasakytų, baig kvailystėje sėdėti ir durnas mintis galvoti. Tai ne, jūs dar skatina, maitina, va, tuo visu. Tai jūs pradedate pati netgi savotiškai, va, pasąmoningai būti tame. O tai labai blogai. Kokie sunkumai šiuo metu? Sunkumai kurti naujus planus. Jums kažkas tai neleidžia naujų planų kurti, naujų ateities perspektyvų matyti. Jūs tebesėdite praeityje. Ką gausite po to, jeigu išjudėsite iš to? Išmintį. Jūs gausite kažkokią tai naują išmintį ir patirtį. Jūs nebepakartosite, jūsų gyvenime daugiau tai niekada nebepasikartos. Tai yra supratimas, kokį etapą aš praėjau, ką išgyvenau. Ir ateity galėsite pritaikyti naujose savo gyvenimo situacijose. Ir niekada daugiau į šitą liūną, mėnulio tą pelkę, nepakliūsite. Tai va toks šiandieną yra kortų skaitimas. Aš tikiuosi, kad jis jums tiko ir patiko. Lauksiu jūsų komentarų. Baigdama apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.